Labą dieną. Mano vardas Liutauras. Aš esu toks praktikuojantis, sakysim, ajurvedą. Mokausi, stengiuosi pažinti šitą mokslą. Na ir pradėsiu nuo to, kam jį reikia pažinti. Visų pirma, šitą lekciją nusprendžiau padaryti, todėl kad sutinku daug žmonių, kas klausė. Kiti klausė, kiti jau išreiškė savo nuomonę. Ir matau, labai tankiai būna klaidinga ta nuomonė apie tą ajurvedą. Kam to reikia, viskas čia bus toliau. Ką galiu pasakyti asmeniškai, šitas mokslas man padėjo asmeniškai atsikratyti rūkimo, cigarečių, alkoholio pilnai. Nustojau gerti, nebereikia, nei rūkyti. Anksčiau kiek kartų bandydavau mest rūkyti, neišeidavau. Todėl ir nusprendžiau pasidalinti šitam žiniom. Ir trumpai papasakosiu, kas tas yra. Nuo ko viso ir pradėsim, kad nebūtų tos filosofijos begalinės iš mano galvos. Taip, kas yra ajurveda visų pirma? Ajurveda tai yra... Susideda žodis iš dviejų dalių. Sanskritinis žodis. Sanskritas tai yra seniausia kalba žemėje. Ir reiškia, ajur reiškia gyvenimas. Labai paprastas žodis. Ir veda reiškia žinios. Ajur, veda. Taip, pradėsim, kas yra gyvenimas. Dauguma žmonių kalba apie gyvenimą, kaip ir tai, kaip minėjau, labai paprastas žodis. Taip kaip lygiai toks pat paprastumo, kaip visas šitas mokslas, ajurveda. Toliau suprasite, apie ką aš jį kalbu. Prieš tai, kol aš pasakysiu, kas yra gyvenimas, galit padaryti pauzę ir paklausti viduje savęs. Kaip jūs jį atsakytumėt? Kas tai yra gyvenimas? Žmogus taip tankiai sako. Nu, toks gyvenimas, taip yra. Ir aš pasakysiu, ką tai reiškia pagal ajurvedos sumetimus. Turbūt gal prieš tai padarysiu tokią pauzę. Kas nežino, kas dėl ko šitas žodis naujas, kad ajurveda, daug kas galvoja, kad tai yra visų pirma mokslas apie, tai yra indų, kilęs iš indų. Aš iškart noriu šitą dalyką pakorektuoti. Ajurveda, mokslas apie gyvenimą, jis priklauso ne indams. Pas mus senais laikais buvo vedinė kultūra. Paprasčiausiai jinai išnyko. Nebandysiu aš tiksliai aiškinti, kodėl jinai išnyko. Yra visi atsakymai, kodėl išnyko viskas. Aš noriu padaryti šitą paskaitą labai suglu. Tokią paprastą, kiek įmanoma. Stengsiuosi net nenaudot kažkokių tai žodžių, tik tais pagrindinius, kurie tokie, kaip sakysim, privalomi. Ajurveda atsirado visų pirma tada, kada atsirado šitas visas pasaulis. Tai neatsirado prieš 100 metų, ne prieš 1000. Paskutinį kartą jinai buvo parašyta apie 5000 metų atgal. Priežastis to parašymo buvo todėl, kad pas žmonės pradėjo dingti atmintis. Anksčiau ją rašyti buvo uždrausta. Dabar galima rašyti, galima atsiminti. Galima mokintis. Ne tik, kad galima, bet iš tikrųjų reikia. Taigi, kas yra gyvenimas? Grįšim prie šito. Gyvenimas tai yra sujungimas trijų, iš ko mes susidedam pagrindų. Tai yra pirmas kūnas, tai ką mes matom. Visi žino, kas yra kūnas, bent jau aš tikiuosi. Antras yra sąmonė. Galima pavadinti kaip jungiamasis dalykas, nes į sąmonę įveina protas, pavadinsim kaip žmogaus charakteris. Tai kaip ir, sakysim, jungiamoji dalis. Ir trečias yra pats svarbiausias galbūt iš visų šitų trijų. Tai siela.
Vienu žodžiu, gyvenimas tai reiškia sujungimas visų šitų trijų į vieną. Iš karto kyla klausimas, kam to reikia? Atsakymas irgi paprastas. Visi mes ieškom laimės. Visi, kiekvienas žmogus automatiškai. Aišku, kiekvienas įsivaizduoja skirtingai galbūt, kas yra laimė. Nes nuo gyvenimo sąlygų, kur kas gyvena, kur kas gimė. Galbūt net kiekvienas pasakys, kiekvienam laimė yra savo. Bet čia yra taip iškreipta nuomonė. Nes, kaip sakau, pagal aplinkybės mūsų gyvenimo susidaro tam tikrą nuomonę, kas yra laimė. Dauguma žmonių paklausus, aišku, laimė pasakys, kad yra turtingas žmogus, tai yra laimingas žmogus. Bet turbūt kas žiūri aplink save, kas žiūri, seka taip žmonės, ar pasižiūri, mato, kad tos laimės ne pinigos esmė, kaip sako visi žmonės. Aš nesakau, kad nereikia turėti pinigų, nereikia suprasti neteisingai, bet laimė yra irgi bendras supratimas, kaip sakiau, kiekvienas žmogaus gali būti atskiras, bet pagal ajurvedą jinai yra vienas labai paprastas dalykas, to, ko mes visi siekiam. Laimė yra, tai, sakysim taip, čia, kada širdies laimė, kada mes mylim kažką ir mus myli. Tai va, toks laimės supratimas labai paprastas. Tai va, dėl, tai čia yra pradžia gyvenimas, todėl kodėl reikia šitą visą sujungti? Kodėl čia tas toks primetimas yra sujungti vieną? Skamba irgi labai nepaprastai ir yra netaip jau paprastai. Priežastis todėl, kad šiom dienom labiausiai žmonės nusiteikia rūpintis, pavyzdžiui, kūnu. Visi labai daug dėmesio skiria kūnui. Nors iš tikrųjų galiu sakyti taip. Jau kaudamas, kad ir kūnai niekas jau pradeda nebeskirdėmė. Net sulyginus mano gyvenimo laikotarpį, kada aš buvau, kaip čia pasakyti, vaikas. Vaikai buvo daug sveikesni, jaunimas daug sveikesnis. Dabar aš gerai pastebiu, seku, sutinku. Labai daug jaunimas jau, kaip anksčiau būdavo posakis, iki 30 metų gadinu, nuo 30 gydausi. Šiom dienom šitas posakis nebegalioja. Niekas iki 30 metų nebegadina, jau pradeda gydytis labai anksti. Todėl vėl grįžtam atgal prie kūno. Kaip ten bebūtų, moteris žiūri veidą, visi ten, kas sportuoja, eina į salę, didina raumenis. Jo, ir tai viskas yra svarbu. Tik problema ta, kad rūpinantis kūnu ir nesirūpinant, kas viduje yra, laimės nebus. Bus tik vienos problemos. Irgi atsakymas paprastas, todėl, kad kūnas sensta. Žmogus, kuris per daug žiūri į savo grožį, kuris per daug mato tik viršutinę savo, kas esu aš, jisai patirs labai didelį skausmą. Aš jau nekalbu apie atsitiktinius momentus, pavyzdžiui, kokia avarija gatvėje, kas netenka kojos, kas susibjauroja veidą. Mano gyvenime, žinau, kai merginai vienai šuo užpuolė perkando veidą, paliko visam gyvenimam raukšlėti. Taip kad, atsiprašau, tas kūnas gali būti subjaurotas labai staigiai ir bet kurio momentu. Bet kurią sekundę, iš tikrųjų, labai paprasta. Todėl prisirišimas vien prie išorinės savo kūno dalies, jisai yra kaip ir pasmerktas. Jo, vieną dieną, jeigu mes jau gerai, ta prasme, gyvensim ilgą savo gyvenimo laikotarpį, vis tiek ateis tas laikas, kada kūnas pasidarys nebegražus, nori ar nenori, vis tiek pasidarys senas, raukšlėtas ir paprasta. Ir tas yra prisirišimas prie kūno, tai yra mūsų gyvenimo viena iš nelaimių tokių.
Kadangi mes prisirišę prie kūno, tai kai žmonės pradeda senst, keičiasi kūnas, viskas, pradeda žmonės skirtis. Aš jau nekalbu dėl kitų priežasčių, bet šiaip juk kiekvienas galvoja, ir mergina, ir vyras galvoja, nu juk aš, man patinka gražios moteris. Ar mergina galvoja, man patinka gražus vyrai. Man nereikia tokios dabar, kokie palim pasidarė mano. Mano žmona 50 metų. Jo, ir aišku, palieka pasąmoninį veikimą, kančią. Ta prasme, pastoviai pa žmogu eina negatyvi energija. Nes jis pasidaro nelaimingas, nieko nemato viduj. Nieko nesupranta, kas yra žmogus. Visas tuščias supratimas. Tai vat, toks apibūdinimas mano apie kūno prisirišimą per daug didelį. Viskas, kas liečia su kūnu. Aš turiu omeny plaukus. Aš nesakau, kad nereikia žiūrėti. Reikia save prižiūrėti, higieną, viskas yra labai svarbu. Tas pats kūno priežiūra. Kiekvienas žmogus pagal ajurvedą, jisai turi užsiminėti. Daryti tam tikrus pratimus. Joga, daug kas įsivaizduoja tą jogą. Tai stiprinti ir protą, ir kūną. Jis turi eiti gražiai apykaitą, nes kai kažkokia tai kūne yra fizinis krūvis, kiekvieną dieną jis turi būti. Tam keičiasi tam tikri hormonai kraujoje. Kraujas keičiasi, jo savo padėtį. Žmogus laimingesnis pasidaro automatiškai, vien net dėl kūno. Iš karto paliksiu vidurinį sąmonę ir pereisiu prie sielos. Kas yra siela? Toks labai sunkiai suprantamas dalykas. Bet aš maždaug apipiešiu, kaip aš perskaičiau pavyzdį. Tai tas pats. Apie sielą žmonės dabar visai nebesirūpina. Jo, tai yra, kaip sakiau, sielos laimė, tai yra meilė. Kai tu kažką myli ir tave kažkas myli. Nes jeigu mes paimsim tik tais pavyzdį tokį, kad kažką mes galim mylėti, bet mes nerandam atgalinės meilės, tai irgi laimė bus tam labai ribota. Todėl stengtis reikia, kad laimė būtų sielai. Ir čia va ir pasidaro problema. Todėl, kad pasiekti sielos laimę, kad tave kažkas mylėtų ir tu kažką mylėtum, yra labai skirtinga nuo kūno. Ajurvedoje yra toks palyginimas, kaip kad turėti narvelį su paukščiu labai gražiu. Ir rūpintis vien tik narveliu. Puošt narvelį, nudažyt gražiai, papuošt, bus labai gražus, viskas atrodys. Bet pamiršt apie tai, kas gyvena tam narvelį, viduj paukštis. Ta prasme, jį reikia lesinti, jį reikia maitinti, girdyti ir bendrauti šiaip su juo. Pas mus šitas dalykas yra pamirštas. Niekas nebendrauja su savim siela. Siela tai yra dalis šito pasaulio, dalis, kas tiki Dievo, aukščiausių jėgų, kas kaip nori, tas taip supranta šitą dalyką. Čia yra labai paprastas dalykas. Ir tenkindami kūną, sąmonę, protą, daleiskim. Aš pasakysiu kaip pavyzdį. Pavyzdžiui, kūno laimė aukščiausia šitam materialiniam pasaulyje yra kūno ir proto, sakysim, jau kartu. Tai yra seksas. Daugiau patenkinimas, maistas, pavyzdžiui. Maistas. Tenkina protas irgi. Galbūt čia pasakyti apie cigaretės, alkoholį, jo tokius laikinus apgaulės patenkinimus, kurie mūsų apgaulingai įveda ir kuriais mes irgi džiaugiamės, narkotikai ten. Tai va, dar truputį apie sąmonę. Šiaip sąmonė gali būti mūsų draugas ir priešas. Kas yra sąmonė? Šiaip supratimas sąmonės, visų pirma, kas įveina, tai protas, mintis mūsų. Aš kalbu paprasčiau, tai bus, yra toks kaip egoizmas. Melagingas ego vadinasi, melagingas egoizmas. Ir dar yra
išmintis. Ta prasme, Ajurvedoje skiria šitos du dalykus. Nu, pavyzdžiui, žmogus gali būti protingas, bet neišmintingas. Iš karto pasakysiu pavyzdį, kad pavyzdžiui, žmogus, kuris kūrė atominę bombą, sakysim, nu, ar kažką panašaus. Jis turi būti protingas, ta prasme, privest formulės ar ten taip toliau, lygiai taip pat matematikos profesorius kažkoks. Bet jis taip paskui gali išeiti, pavyzdžiui, prisigert, primušt ką nors, ar užmušt ką nors, ar sėst girtas į mašiną važiuot. Tai va, šitas žmogus ir vadinasi, jisai protingas, bet neišmintingas. Man atrodo, užtenka visiems puikiai šitų pavyzdžių. Paskui sako, o kaip toksai žmogus lyg ir normalus buvo, pridarė tokių cirkų. Tai va. Nu, tikiu, kad tikrai visiems šitie cirkai pažįstami. Vėl grįžtu prie sąmonės. Sąmonė, kas yra sąmonė? Sąmonė tai yra, susidaro jinai, į ką mes, su kuo mes bendraujam, kur mes gyvenam, mūsų aplinka, tai yra mūsų sąmonės dalis. Taip, paprastai sakant, pagal tokius mūsų žodžius, ant ko mes medituojam, apie ką mes galvojam. Jo. Sąmonė, čia reikia paminėti, jinai būna, vadinasi tokios, kaip čia lietuviška, aš visą šitą rusiškai mokausi, man net atradau, kad sunku kalbėti, nors esu tikras lietuvis. Gūnas tokios vadinasi. Vienu žodžiu, yra laimės gūna, yra aistros gūna ir yra neišmanimo gūna. Ir šitose gūnose sąmonė mūsų būna. Ir ieško laimės tam tikroje gūnoje. Pavyzdžiui, neišmanimo gūnoje, neišmanimo sąmonė. Tai yra ieškojimas laimės, nu, toksai neįmanomas, bet irgi, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, tai bus kažkokie tai mafijozai, gangsteriai, gaudo vienas kitą, šaudo, paukoja savo vaikus, jo ten vienas kito vaiką nušaudo, nužudo. Vien dėl to, kad pakelt save, kad turėt autoritetą, garbę, jo, tai vadinasi mūsų melagingas ego, jo, mūsų apgauna. Ta prasme, mūsų protas mūsų apgaudinėja, taip paprasčiau pasakysiu. Žmogus dėl to garbės lašelio praranda labai daug ką gyvenime. Viską, kas yra galbūt brangiausia. Dėl ko jisai gyvena, dėl, pavyzdžiui, žiūrint filmą Krikštatėvis. Jie kovoja, neaišku, dėl ko. Aš labai geriausiu to filmu. Dabar suprantu, kad jisai yra... Jisai labai geras filmas, bet idėja to viso turto, visos garbės, tai yra nesąmoninga. Galbūt daug kam nepatiks šitą mintis, bet čia tokia idėja dabar, šiaip aš žiūriu šitą gyvenimą. Nes koks tikslas, būt turtingam, daleiskim, ir nesveikam. Arba būt turtingam ir prarast savo visą šeimą, dėl kurios gyveni vaikus ten ir taip toliau. Nu, man atrodo, labai paprasta logiška. Ir žmogus va toj gūnoj, jisai gyvena toj sferoj, jisai bendrauja su tokiais pat. Visi žmonės šiam pasaulyje sako, nu, turtingiausi žmonės ir išmintingiausi, sako, parodyk man savo draugus, aš pasakysiu, kas tu. Tai va, toks irgi labai paprastas dalykas yra. Ir tas taip ir yra, taip veikia. Kur mes bendraujam, pavyzdžiui, žmogus pasodintas į kalėjimą, jisai tam tikrą gūną, tam tikros, jeigu liečiant astrologiją, tam tikros planetos ten veikia. Aš nekalbėsiu apie planetas, bet šiaip veikia astrologija, tai yra planetos. Nepaprastas zodiakas, kada tu gimėjai, bet planetos. Kalėjime veikia tam tikrą planetą. Ten nėra per daug gerumo. Visiems labai aišku. Lygiai tie žmonės pripratę, ir jie ieško, jie taip ir numiršta, ir niekada nesuradė, aišku. Ir dar labiau degraduoja. Aš paskui dar paliesiu šitos dalykus. Jo. Užsirašau paprasčiausiai. Reiškia taip. Žmogus, kuris randasi nežinios gūnoje, gali bet lieka užmušt dėl laimės, dėl pinigų, dėl garbės, bet kas naikint, kad tik būtų jam gerai. Tai čia toks pagrindinis. Toliau, pereisim į aistros gūną.
Ir šita gūna yra daug geresnė. Tai maždaug bus principas toksai. Niekam blogo nedarau, aš esu geras, bet viskas, kas geriausia, turi būti man. Rūpinasi aplink save. Nu, aplink savo šeimą. Čia toks labiausia priimtinas mūsų tėvynainių būdas. Aš esu geras, niekam blogo nedarau, niekam blogo nenoriu, bet iš tikrųjų iki tam tikros ribos. Todėl ir kyla ir pavydas, ir taip toliau, ir visos nesąmonės. Ir paskutinė gūna, tai yra laimės gūna. Iš tikrųjų, kaip ir lengva ją suprasti, bet nelengva įgyvendinti. Tikrai nelengva. Tai daugiau proto reikalauja, negu ką, nu, aš galbūt taip neįsireikšiu, bet netgi, nu, vis tik sąžiningų kelių prikeliauti ir sąžiningų kelių, nu, ta prasme, tikrai išnaudoti savo išmintį, savo protą. Daryt darbą, tai reiškia būt naudingams kitiems, jo. Ta prasme, kad nuo to darbo ir būtų pačiam gerai. Bet tas gerumas, daleiskim, jeigu, nu, kaip žmonės dabar priimta labai, va čia, kur aš gyvenu Anglijoje, labdarą, jie galvoja, va, labdarą darau. Nors ta labdara, jinai tokia apgaulinga dabar, ten kažkas kažkam atiduoda neatsakingai, kažkas kažkur tai ten pelną turi, kažkas. Šiaip, kas liečia labdarą, daleiskim, nu, aš pasakysiu pavyzdį, kaip būt, nu, vienas iš pavyzdžių, čia nebus darbas, čia bus kaip labdaros jo pavyzdys. Pavyzdžiui, matot senutę kokią nors, biedną. Jo, Lietuvoje tai labai lengvas įgyvenimo būdas. Labai biedna senutė, parduotuvė kokia, kuri ieško nusipirkti kažkokias kruopas, kur neturi pinigų. Ir vat, jeigu žmogus nori padaryti labdarą, čia netgi ne mano sugalvota, čia yra vėdinės kultūros jo priėmimas. Ten žiūrimas į labdarą labai tinkamų kelių, ta prasme, žmogus, kuris nori padaryti labdarą. Ir jeigu jis gaili pinigų, daleiskim, tai geriau nedaryti. Yra daug kitų paprastų dalykų, su kuriais galima pagerinti. Daleiskim, paimt tą močiutę apipirkt parduotuvėje. Paukot, nu, nesvarbu, kiek kas gali. 10 litų, 20, 50 litų, 100 litų. Ir aišku, tai močiutėje bus tokia kaip ir šokinė situacija, kad svetimas žmogus priejo ir nupirko jai visą ten dienos ar savaitės maistą. Jo. Ir nereikia nieko kalbėti, nesvarbu, ką jinai bepasakys, bet jinai tikrai pasis laimė, iš vidaus laimė. Nes ta laimė, kuri jai ateis to momentu, kada jinai šitą suvoks, supras, jo, tai bus labai didelė laimė. Šitą laimę niekur nenusipirksi pigiai, jinai taip nesipirka. Ir jeigu neiširdies šitą darysit, nors iš tikrųjų gal geriau irgi, jeigu net nėra iširdies, kažkur tai pradėti vis tiek reikia. Kaip ajurvedai pasakyta, nu, nors paukščius pamaitinkit, trupinėlių paberkit, sako, tai bus geriau. Jo. Tai va. Tai, bet šiaip esmė yra ta, kad, daleiskim, jūsų darbo vaisiai atneštų visiems gero ir padarytų žmonės laimingus. Jo. Tai yra gūna gerovės. Čia, kur prasideda visa laimė. Tai va tiek apie gūnas. Tai čia mūsų, aš paaiškinau paprasčiausia, kaip mūsų sąmonė veikia. Nes, nu, mes prisirišę labai, mes turim daug įpročių, žalingų įpročių. Mūsų gyvenimas daugumai susideda iš žalingų įpročių. Niekas nenori šito pripažinti, bet šiaip yra. Ir su jais labai sunku kažkur priartėti prie kažkokios tai gerovės, prie visko. Kas nors gali paklausakys, ar manęs daug kas yra klausęs. Nu, ar tu pats laimingas? Sako, toks rimtas atrodo. Visai sako kažkoks. Aš noriu truputį paaiškinti, kad būt laimingam, tai nereiškia, kad būtinai būt visą laiką linksmam, kaip ir dar nesakysiu. Nors aš nesakysiu, kad aš liūdnas jau, bet būt linksmam, daleiskim, žmonės linksminas, reikia nesumaišyti šitų dalykų, reikia labai atskirti. Prašau, pabandykit atskirti. Daleiskim, linksmybė, kaip aš matau Londone, vėl pavyzdį, jo. Daug kas galėjo savaitės eina linksmintis į barą. Muzika užeina, prisigeria, prisinarkošina, atsiprašau už to žodžius, jo. Ir jie galvoja, kad linksma. Jos pasižiūrėjus, jie ten kaip išprotėja atrodo faktiškai, bet jiems linksma. Nu, toks dirbtinas linksmumas, jo. Nu, galima iš kažko tai šaipytis. Aš, pavyzdžiui, irgi žiūriu ten kažkokias, nu, kaip pasakyt, kažkokius tai dalykus čia, YouTube'o, jo, ten kažkas keistai krenta, kažkas prigalvoja, jo, ir juokas ima. Tai čia bus toksai linksmumas.
Bet reikia suprasti, kad šitas linksmumas jis nieko neturi su apskrita laime. Nes vienas iš pagrindinių, ką aš pradžioj minėjau, kas yra gyvenimas. Gyvenime yra tikslas. Kiekvienai gyvai būtybei. Aš nekalbu apie žmonės jau. Kiekvienas žmogus šitoj planetoj turi tam tikrą savo tikslą. Kiekvieno gyvenimas yra labai brangus. Tik tais problema ta, kad žmonės nežino. Nes jie atitolinti nuo šitų žinių. Daleiskim, ką aš dabar kalbu, už šitas žinias, už šitą ajurvėdą labai neseniai degindavo ant laužo. Ir iš vis mūsų buvusiai Tarybų Sąjungui turbūt greitai. Žinios buvo visą laiką, vedinė kultūra, yra daug įrodymų, kas pradės gilintis, kas pradės suvokti šitą dalyką. Atsiras daugybė įrodymų, čia nėra jokia filosofija iš niekur. Ajurveda tai nėra, kaip sakiau anksčiau, tai nėra sugalvota kažkokio tai žmogaus. Čia yra žinios, kuo jūs ten tikit, netikit. Tai yra iš Dievo išeina, iš šaltinio, iš viso, iš aukščiausių jėgų, sakysim taip. Todėl viskas čia labai rimta. Mes paprasčiausiai niekada nežinojom, nu, tai užima viską, daug žmonės dabar prisižiūri YouTube'o, kažkas kažkokią nuomonę išreiškia. Nu, aš pat kaip pavyzdį pasakysiu. Daug žmonių dabar bando laikytis dietos, bando sveiko gyvenimo būdą. Ir jeigu pasižiūrėsit ant to pačio YouTube'o, labai daug bus skirtingų nuomonių. Aš pats esu žiūrėjęs. Vienas aiškina apie žuvį, kokį jinai naudinga, kitas apie mėsą raudoną, kitas apie baltą. Apie visokius, jo, ir išbandyti šitą visam gyvenimui neužteks laiko. Ta prasme, kažkiek tai gali užtekt, bet iš tikrųjų gali būti visų pirma blogas rezultatas. Ajurveda tai yra tūkstančiais metų patvirtintas mokslas. Nu, aš vat, pavyzdžiui, ne kad pasigirt, bet galiu pasakyti, jo, aš irgi, man būna ir temperatūra ir viskas, bet aš ją labai greitai panaikinu ajurvediniais metodais, nes gamta mum padeda. Aš niekada, vat, mano šeimoje niekas paskutinis kokius 6 metus nei vienos tabletės negėrė. Nei nuo gripo, nei nuo temperatūros. Aš nenoriu apie šitą plačiai, kas norės, galės paklaus manęs. Daug kas žino, ką aš užsiminėjau, kaip užsiminėjau. Labai paprasta. Jokių nereikia būti daktaru, jokių nereikia būti ten labai gilintis. Čia paprasti dalykai. Kiekvieną dieną, daleiskim, jeigu žmogus šitam sužinojimui, nu, daleiskim, 15 minučių iš ryto arbatą gerdamas ar ką. Ką prarasim, mes taip gadinam laiką labai daug. Todėl, nu, aišku, čia kiekvienam savo. Tai va, tokie dalykai yra, nes, kaip sakau, minėjau gyvenimo tikslas. Aš nenoriu piešti kiekvieno gyvenimo tikslo. Tai nėra, nes, kaip daug kas sakys, nusipirkt namą, užauginti vaikus ir, nu, pavyzdžiui, užauginti vaikus daug kas sako man, nu, tai padaryti laimingus. Visų pirma, jūs galite stengtis padaryti laimingus vaikus, jie vis tiek gali būti nelaimingi. Antras dalykas, jums gali visai neišėti šito dalyko padaryti. Bet kas yra svarbu, kad siekti gyvenimo tikslą. Tai gyvenimo tikslas jis negali būti surištas su namu ar mašinos nusipirkimu. Tai yra daug rimčiau. Tai yra pasiekimas, visų pirma, supratimas savęs. Kaip sakiau, suprast save, kas aš esu, kad aš esu siela, ne vien tik tas kūnas, kuris susens ir numirs. Truputį vėliau šitą dalyką paliesiu. Tai va, bent jau toks apibūdinimas, kas yra gyvenimas. Suvienijimas visų trijų, kūno, sąmonės ir sielos. Ir atradimas. Taip, dabar pereisiu prie antros dalies ajurvedos žodžio. Tai yra veda. Tai yra žinios. Kas yra žinios? Pagal ajurvedą žinios tai nėra tas pats, kaip šiandien mes suprantam žinias. Daleiskim, kiek aš bendrauju su žmonėm, visi supranta, kad žinios tai yra nueiti į mokyklą, įsimokyt, po mokyklos nueiti į universitetą ir kuo daugiau universitetų, tuo daugiau žinių, tuo geriau. Nu, ta prasme, informacija pavadinta žinio. Ajurvedoje žinios tai yra žinojimas, tai faktiškai yra ta, ką tu žinai, tą tu darai. Nu, kaip pavyzdys, kad visi suprastų. Pavyzdžiui, žmogus, aš esu žiūrėjęs lekciją ir žinau, iš tikrųjų, nu, paskaitą.
Žmogus rūkantis aiškina, kaip mes rūkyt. Tai va. Pagal ajurvedos sumetimus, tai pagal ajurvedos žinias, jo, tai vadinasi, kad jisai nieko nežino. Jeigu, ta prasme, labai svarbu, ką aš kalbu, kad daryčiau pats. Jo, nes jeigu aš pats to nedarau, visų pirma, manęs niekas neišgirs. Ta prasme, nepersido šitas dalykas, nes nu, jis nepagrįstas. Aš jums pasakysiu tokią trumpą, nu kaip myslę, ne myslę. Pas vieną moterį buvo labai sunus, susirgo cukraligę, bet vis tiek neklausydavo mamos, valgydavo saldainiukus, kai mama nemato. Ir jinai su juo ten kovojo bandrėjai kažkaip įtikinti, ir jis vis tiek jisai valgo savo, vėl blogai jam prie. Ir paskui jinai sugalvojo, kad jisai turi labai gerbę vieną žmogų. Tokį, nu, aš net neminėsiu vardą, ten kažkoks tai šventas žmogus, sakysim. Ir jinai atvedė pas jį ir jinai klausė, sako, aš žinau, kad jisai mano sūnus, jis labai gerbė jūs. Sako, jis manęs neklauso, pas jį problema su cukralygė, jisai serga cukralygė, jam negalima cukraus. Sako, gal galit jūs paprašyti jo, paprašyti jo, kad jis nebevalgytų cukraus, nes man atrodo, kad jis jūsų klausys. Jisai ją pasižiūrėjo, paklausė, sako, gerai. Jinai atėjo už savaitės, jis pasižiūrėjo ir jis sako, ateik dar už savaitės. Ir jinai atėjo dar už savaitės ir jis paprasčiausiai pasakė, sako, būk geras, tau labai kenkia cukrus, tu nevalgyk to cukrus. Tai labai negerai dėl tavęs. Ir mama nervuojasi ir taip toliau. Ir viskas, tas vaikas, tas berniukas nustojo valgyti cukrų. Kaip sako, kaip ranka nuėmė. Ir tai motinai labai įdomu pasidarė, kodėl tas žmogus toksai protingas, išmintingas, šventas, kaip sakant, žmogus kažkoks tai garsi asmenybė, kodėl jis negalėjo sakyti iš karto, nieko jis, jokių ten nepasakė, jokių kažkokių tai formulių, nieko, paprastai pasakė, nevalgyk cukraus. Ir jie, jinai galvojo apie tai, ir jinai grįžo atgal pas jį, ir jinai paklausė, sako, kodėl jis negalėjot pasakyt šito viso, ką jūs pasakėt iš karto, pirmą dieną, kai aš jūsų prašiau. Ir ką jis atsakė, jis sako, aš niekada negalvojau, kad nevalgyt saldumynų yra taip sunku. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad prieš tai, kad pasakyt tam vaikui, kad nevalgyt saldainių, jisai pats nevalgė saldainių. Ir jisai niekada negalvojo, kad tai yra labai sunku. Jisai bandė dvi savaitės pabūt be tų saldainių. Tai va, kad tas vaikas užgirstų, kad reikštų žodžiai. Tai va, tokia yra tiesa. Tai va, žinios yra labai svarbu pagal ajurvedą. Tai reiškia, kad mes, kai pradedam gyvenimą, mes turim mokytis gyvenimui. Mokykloje tai niekas nemoko, universitete irgi niekas nemoko. Netgi iš vis apgaulė tokia, aišku, nu, kas yra universitetas? Tai yra aukštasis techninis įsilavinimas. Ir viskas labai paprasta, kad būtum labai geras specialistas. Galėskim, nu, sakysim taip, aš, pavyzdžiui, staliaudau ir staliauju, tai, nu, kaip profesija mano tokia, jo. Tai aš dabar galėčiau eiti įsimokyt. Čia mano, nu, pradinis toksai darbas Londone buvo. Iš tikrųjų, daug darbų buvo, bet vienas iš tų, kuris susikabino. Ir, daleiskim, staliaudamas, aš eisiu baigti universitetą, kad aš galėčiau žinoti technologiją, medžio, kad taip toliau. Nu, kad aš būčiau, kaip sakant, tikras žinovas, jo. Dar va, truputį aš mokiausi ten apšildymų įranką, jo, tai irgi reikia, jeigu nori dar aukščiau, dar reikia vienus metus, dar vienus metus, nes tampi inžinierium, po inžinieriaus dar aukštesnį inžinierium, kadangi daugiau technologijos pažįsti ir taip toliau. Ir tai viskas gerai, bet tas tik padeda profesijui, darbui, bet ne gyvenimui. Tas nieko bendro su gyvenimu neturi, tas nieko nepadeda išsiaiškinti santykių šeimoje, kas ko nori, kas kaip, tai visai nieko bendro. Mokykloje mus moko 2+2, tai irgi nieko bendro, tai viskas reikalinga. Bet
kas yra blogiausia, kad niekas nemoko apie gyvenimą. Vat tas yra pas baisiausias dalykas. Todėl mūsų visa Lietuva praktiškai, nu, taip pavadinsiu, nesugadinsiu turbūt, degraduoja. Netgi, pavyzdžiui, mūsų krašte Lietuvoje, aš taip galvoju, net žmonės siekia pinigų, turtų. Netgi turint pinigus, jo, ir labai daug netgi, vis tiek gan Lietuvoje, kaip ir toj pačioj Rusijoje, bus labai gyvenimas sunkus, daug pavojų atsiras ir taip toliau. Ta prasme, netgi negalėsi džiaugtis tais turimais pinigais. Tai va, šitas toksai yra dalykas. Žinios pagal Ajurvedą yra tai, ką mes galim pritaikyti gyvenime. Ir aišku, yra atskira, kaip sakant, ajurvedinė gramatika, yra vadinasi jos šastros. Tai reiškia, kad yra ten ir matematika, yra ir literatūra, yra ir namų statyba, yra ir medicina, yra visos, apie ką žmogus gali pagalvoti. Nereikia galvoti, kad ajurveda tai yra kažkokia tai religinio sumetimo kažkoks tai gyvenimo būdas ir viskas su tuo tik surišta. Ne, tai yra viskas teisinga, tai yra apie gyvenimą, viskas. Daleiskim, įman tą pačią statybą, jokas statybininkai. Ten viskas paaiškinta, koks namas turi būti, iš kokių medžiagų, kur, kaip jisai turi statytis, kurioj pusėj tualetas, kurioj pusėj lovos turi būti, kurioj pusėj turi būti galva. Kad gerai įsimėguot, labai daug kas priklauso. Pavyzdžiui, išduosiu tokią paslaptį, galit pabandyti. Jeigu suaugusiam žmogui galva naktį atsukta į pietus, į vakarus, jis niekada, tai nebus, niekada taip skaitosi, taip parašyta, žmogus niekada gerai neįsimėgos. Neįmanomas dalykas. Vat kokie mes, kaip yra viskas paprasta. Ir nežinant vien paprasto dalyko, jūs galite sulyginti, pakeisti į vieną pusę galvą, į kitą pusę galvą ir pamatysit, kokie skirtingi sapnai, ar skirtingas mėgojimas, skirtingas sveikata, skirtingas stiprybė. Viskas šitą, ką aš kalbu, viską galima įrodyti. Viskas, kas yra ajurvedoje, tai nėra kažkokia filosofija, kuri reikalinga tūkstančių metų patikrinti. Ne, viską, ką sužinojot, žingsnį po žingsnį galima ir išbandyti. Ir pritaikyti, tinka ar netinka. Tinka ar netinka. Ir viskas pamatysit, kad viskas yra. Čia nėra, dar kartą kartoju, tai nėra kažkokie tai religiniai sumetimai, kurie padarė kažkokias tai ribas. Nes daug kas man yra sakęs, oi, tu pasidarėjai čia sektantas ir tu visai neberūkai, nebegeri, kas čia su tavim pasidarė, susirgai. Čia nieko aš nenoriu įžeisti šito momentu, bet tai yra ligoto žmogaus sąmonė. Tai yra sąmonė nežinioji, kuris taip galvoja, kad nerūkyt ir negert, tai yra labai didelis, nu, kaip ir gyvenimo neturėjimas, kaip sakant, jau. Nu, tikiuosi, kad žiūrės šitą paskaitą, supras, apie ką aš kalbu ir apie ką aš turiu mintį. Nes visą šitą darau, aš net pas gerai netikrinau, bet aš žinau, yra Lietuvoje lektorių, kurie kalba apie ajurvedą daug, ir daug tiksliau kalba, ir daug geriau. Aš šiaip bendra tokia, kad būtų mano pažįstamiam galbūt žmonės, su kuriais aš bendrauju, kad, sakysim, kiekvienas sutikusi paprastų dalykų nekalbėt, nes žmogus taip sutvertas, kada jis nežino, jisai bijo. Ir užtenka tik tais jam kažkas iš šono pasako, oi, atsargiai žiūrėk, ten nelaimė bus. Gyvenk kaip gyvenai, viskas gerai. Rūkyk toliau, išgersi toliau, viskas bus gerai. Tai yra nesąmonė. Tai nėra gyvenimas iš vis. Aš dabar galvoju, kodėl aš geriau anksčiau iš vis, man sunku patikėti. Nors tai buvo, kas mane žino, tikrai žino. Na gerai. Per daug filosofijos užteks apie žinias. Ta prasme, žinios, padarysim tokią išvadą, jo. Žinios tai yra tas, kas padeda mums gyventi. Tai yra santykiai šeimoje, su sūnum, su dukra, ir atvirkščiai, santykiai tarp vyro ir žmogaus. Nes, paprastas, daleiskim, toks teiginys yra vėl ajurvedinis. Žmogus, kuris nežino ajurvedos, šeima, kuri nežino ajurvedos, tai reiškia, kad pas jos nebus laimingo gyvenimo niekada. Ir iš vis nebus šeimos. Nebent vienas iš šeimos narių, tai prasme, ar vyras, ar moteris, visą laiką kentės. Na, išsišokimus kito žmogaus. Ta prasme, bus, apie jokią laimę ten nėra net kalbos.
kas jau daug pragyvenot, gali padaryti išvadą. Tai va, ir pereisiu dabar į tokias bendras taisyklės. Čia apie ajurvedą, jeigu pasakot išsamei, tai čia yra, aš nežinau, kiek dienų reikia. Aš bandau šitą visą šitą žinias supaprastinti, kiek trumpiau laiko. Ir bandau save kontroliuoti, kad neįsiplėščiau per daug. Nes čia apie vieną žinias galima kalbėti visą dieną, kad konkrečiai viską išaiškinti. Nes dar labiau aš pasakysiu, aš tikrai nesiruošiau šitai nei lekcijai, nei šitai, kaip pasakyti, paskaitai paprasčiausia. Taip galvojau, buvo mintyje ir nusprendžiau, nes tikrai yra įrodymų, kad aš bendrauju su žmonėm ir jie man kažkaip gaila tų žmonių, galima sakyti taip, kad jie ten susidarė savo nuomonę, turi ir visą šitą paaiškinti paprasčiausia nėra taip paprastų žmogų, kuris gyvena kitam pasaulyje, sakysim. Tai va, kas toliau? Toliau yra tokie, nu, pavadinsim, taisyklės. Pavyzdžiui, viena iš taisyklių pirma, tai yra, taip, aš turiu čia savo įrašęs lietuviškai, reiškia, mūsų ryšiai, mūsų bendravimas su aplinkinė gamta, su aplinkiniu pasauliu. Kad aiškiau būtų. Jo, ta prasme, gamta turi savo taisyklės. Mes dabar irgi, kaip ir galvojam, gal ir žinom, viskas tvarkoja, viskas tik tais gerėja, visa technika, visa pramonė. Iš tikrųjų, tai niekas taip nevyksta. Čia yra apgaulė. Ta prasme, bet koks sukurtas daiktas mūsų, tas pats telefonas mobilus, jo, jisai gadina mūsų smegenis ir taip toliau. Mašina važiuoja, išmetamos dujos, padangos dylančios. Mes viskas, kas mūsų sukurta, iš tikrųjų yra praktiškai naikina. Tai nėra nieko gero. Ajurveda, tai kaip tik ir yra mokslas, tas, kuris padeda išlaikyti, įsilaiko, užtat jinai įsilaikė iki šių dienų. Ja irgi bandė išnaikinti, paslėpti, pavyzdžiui, toks kaip Aleksandras Makedonietis, naikindavo, degindavo bibliotekas. Jisai skaitė, kad šitos žinios tik tais gali būti pasiektos tam tikrų sluoksnių žmonėm. Jisai aiškino savo mokytojui, sako, koks tikslas tada, jeigu visi vienodį pasidarys, visi sužinos. Jisai norėjo būti karalium, nu, vadovau tam visų, to prasme, vėdos tai yra žinios. Tas pats Hitleris jisai labai užsiminėjo vėdom, bet jisai nukreipė į kitą pusę ir daug kas man priekaištauja, a, pasižiūrėk tavo Hitleris, koksai buvo vėdistas ir tai mes, nu, nereik žiūrėti į atskiras asmenybės. Čia kiekvienas dabar sužinojęs apie tai gali nuskirti kažkokius tai, nu, į kažkurią tai sritį, kuriam patogiau ir taip toliau. Aš paprasčiausia bendrai paaiškinsiu įstatymus, jo. Tai yra, pavyzdžiui, pasaulio yra tokios taisyklės. Kaip kad ant žemės, jeigu paimsim, pavyzdžiui, eismo taisyklės. Yra šviesoforai, yra pėsčiųjų perėja, yra tam tikri ženklai, kad važiuot su mašina, reikia juos žinot. Ir netgi pieškom, pereit gatvę reikia irgi žinot. Jeigu nežinosi, daleiskim, kitas žmogus, aš nieko nežinau ir man nieko nereikia. Pavyzdžiui, jeigu eisit per raudoną šviesoforą, nežinodamas, ar nuo to pagerės kas nors? Ja. Tai vadinasi, nežinios gūnų žmogus taip kalba. Nuo to niekas nepagerės. Mašina kaip važiavo, taip ir pervažiuos. Ir užmuš, ir viskas, baigsis. Niekas, ar už vairo sėsi, nežinodamas taisyklių. Daug kas bando važiuoti. Kas bus, jeigu aš prieš eismą važiuosiu, pavyzdžiui? Nieko gero nebus. Tarp kitko, galiu pasakyti, po nuvažiavimo prieš eismą pas mane nosis iki dabar sulūžus lygo, negaliu normaliai kvepuoti. Tai buvo labai labai senai, bet čia kažkaip tai grįžo. Tai nesloga, bet praktiškai visą gyvenimą savo likusį negaliu normaliai kvepuoti. Todėl, kad ne aš pats važiavau už vairo, bet šalia sėdėjau ir važiavau už vairo. Ir va tokios pasekmės. Tai todėl labai labai atitinka šitą mano pasakymą šiuo momentu. Lygiai taip pat yra raudona šviesa, žalia šviesa gamtos. Ir jeigu mes nežinom šitų taisyklių, vėlgi, apie laimę nėra ką kalbėti,
ir bus mums didelė kančia. Didelė kančia. Aš iš karto sujungsiu antrą. Reikia suprasti, kas yra šaltinis viso šito. Grubiai kalbant, tom, kom mes naudojamės, tai yra šaltinis. Šaltinis tai yra, nu, aš tikiu Dievu, sakysim, bandau tikėti. Nepasakyčiau, kad aš esu labai tikintis smarkiai. Bet bandau tikėti, bandau suprasti kažką. Nu, kažkas tai gali sakyti, nu, aukščiausios jėgos, kažkoks tai pasaulis. Neturi reikšmės, čia nėra religinis sumetimas, bet vis tiek yra šaltinis. Šito viso, ko mes naudojamės, yra šaltinis. Ir maždaug šaltinis, kaip aš pabandysiu pavyzdį tokį pasakyti. Irgi, kad būtų aiškus. Daleiskim, yra šeima, tėvas ir motina ir vaikai. Ir tėvas labai turtingas, jisai duoda vaikam viską naudotis. Ir įsivaizduokit, kad tie vaikai pradeda gadint viską, daužyt, laužyt. Ir tėvas barasi, nes yra tam tikri įstatymai. Tėvo gali ir nebūt, jisai palieka atsakingų žmonės, nu, kaip direktorius, pavyzdžiui, kompanijos. Jisai vadovauja visai kompanijai, bet jisai netiesiogiai vadovauja. Jo. Taip ir veikia Dievo energija, kaip šalies prezidentas. Įstatymus kūrė Seimas, šalies prezidentas užtvirtina, žiūrint kokio šaly, karalius ten ar taip toliau. Ir viskas veikia jo energija, taip ir Dievo energija, viskas veikia, viskas nėra taip, kad mes galim daryti bet ką, mes viską ir taip stengiame sugadinti. Visą mes stengiame sugadinti, kiekvienas beveik mūsų veiksmas labai deda į pražutį. Nieko gero mes nedarom. Mes tik norim imti ir niekada niekam nieko neduot. Bet pasaulyje taip nėra. Dėl to viena iš priežasčių Lietuvoje, pavyzdžiui, kodėl toks badas, todėl, kad žmonės net nežino, kad reikia daryti po tokius paukojimus, kažkam tai kažką tai gero daryti. Nu, kaip ir viduj pas kiekvieną žmogų iš tikrųjų yra šita idėja. Bet sunku prasireikšti idėją, nes jeigu, kaip sakiau, minėjau su močiutė, kad kokia buvo būtent nueiti ir apipirkt valgyt ar maistą, turbūt jinai iš tikrųjų labai bus, jinai sunkiai supras, kas čia yra, nes pas mus tas nevyksta. Pavyzdžiui, Anglijoje, kurioje aš gyvenu, anglai gan geri nusteikia žmonės, jie nori kažkam kažką tai duoti ir todėl turbūt jie gal geriau gyvena, aš sakyčiau taip. Nes, nu, nesvarbu, kad net, nu, kaip nesvarbu, nu, ta prasme, pas juos yra toksai, kad reikia duoti, vat, sėdi valkata su šunim. Jiem nesvarbu, kad tas valkata pasims pinigus ar kas, jie duoda, kad šunė būtų gerai. Jo, nu, toks vat prieimas. Nu, yra tas vidinis. Ir galima įsireikšti. Aišku, kas ieško, tas atranda kelią ir labai lengva. Tai va, tai čia toksai supratimas to šaltinio, jo, kad mes naudojamės, pavyzdžiui, vat Londone aš perku vandenį. Jo. Aišku, jeigu pasakyčiau savo seneliui kokį 20 metų atgal, ten kiek, oi, 20, nu, ištektų 20 turbūt metų. Kad reiks pirkti vandenį, nu, aš ir pats nebūčiau niekada patikėjęs, iš tikrųjų. Tai čia viena iš didžiausių nesąmonių. O viskas dabar taip yra. Viskas perka vandenį. Anksčiau būdavo mineralinis, tik tai specialus. Jo, dabar paprastą vandenį važiuoja ir perki į parduotuvę. Viskas labai sunkėja iš tos pusės. Tai va, toksai vienas... Dėl ko šitas taisyklės reikia žinoti? Dėl to, kad būtumėm laimingi. Labai paprastas dalykas. Mes galvojam, kad mes labai žinom, kad mes geri ir taip toliau. Nors iš tikrųjų tai netiesa. Pavyzdžiui, kiekvienas nori būti laimingas. Ir tai viskas gerai. Bet problema pasidaro tada, kada nežinom taisyklių. Mes naudojam smurtą, kad patenkint savo laimę. Tai vadinasi, mes pereinam į neišmanimo gūną. Visose šventraščiuose ir šiaip gyvenime visur pasakyta jo. Ir niekas, jeigu, ką aš noriu pasakyti, daleiskim, gyvulio užmušimas, tai yra smurtas. Ir jeigu kažkas nori suvalgyti labai skanų šašlaiką, bet reikia suprast, kad kažkas turi numirt ir labai žiauria mirtim. Kažką reikia papjaut, kad tas šašlaikas atsirastų ant kelio. Ant stalo, atsiprašau. Nieko šito gero nebus. Laimės nebus. Ta prasme, dabar aš pajungsiu dar vieną tokį dalyką. Ir jis eina iš eilės. Tai yra karma. Karma vadinasi irgi sanskrito žodis. Labai paprastas. Jo, jisai vadinasi... kaip sušauksi, sako, taip atsilieps. Ką mes padarom,
paskui mes turim tą derlių. Nu, sakysim, kaip daržė, ką mes pasodinam, tą mes valgom paskui. Vienos daržovės, vieni vaisiai greitai užauga, kiti ilgiau. Ir kuo mes giliau šaknis įkasam, tuo didesnis užauga vaisius, tuo, ta prasme, toks stilius, jo. Jeigu mes darom kažkam kažką tai blogo, įstatymas karmos, jisai grįš atgal. Nebūtinai netgi per... Ta prasme, jisai pas mus grįžta kaip lygos pavydalu. Jisai grįžta lygos pavydalu ir lyga ateina ne dėl to, kad mumis grinai sunaikim, bet kad parodyt, kad mes keistumėm šitą daiktą. Nes gamta kita visa gyvena tokiu principu, kad kadangi gyvulys neturi sąmonės, augalai neturi sąmonės, jie vienas kitą ėda ir iš to gyvena. Žmogus irgi valgo vaisius, daržovės, tai irgi yra tam tikras naikinimasis. Bet pavyzdžiui, jeigu jūs esat blaivo razumo žmogus, sulyginkit, kaip vyksta reakcija. Pavyzdžiui, nu, aš jau nekalbu, kad vaisių nereikia pjauti ir daržovių nereikia pjauti, jo. Bet daleiskim, pjaunant javus ten, ar pjaunant svogūno laišką, ar ten beleką dar, ar jisai reikia, ar jisai, nu, kas nors atsitinka, ar matot emocijas kažkokias. Nors jis irgi gyvas daiktas, jo. Ir sulyginkit, daleiskim, su kiaulė. Kaip jinai žviegia, kaip jinai bėga, jeigu taip viskas būtų gerai, kodėl jinai tokia... Nu, ta prasme, mes kankinam kažką tai, kad save patenkinam. Tai va, tai vėlgi nesileisiu į gilę filosofiją. Įstatymas karmo sako, kad viskas bus sugražinta. Grįž atgal pas jumis. Tai gali pasireikšti per ligas jūsų artimųjų, vaikų, jo, per netekimą jūsų artimųjų. Jeigu atsiranda maža liga, prieimas prie ligos prastas, ta prasme, ją užmarina kažkokiam tabletėm, tada jinai padidėja, dar. Nu, ir iki to, kol žmogus save susinaikina. Aš kaip buvau kurse vienam, man Sinilnikovas, daktaras Sinilnikovas, Valerijus Sinilnikov, jisai paaiškino, sako, vienas skaitosi iš kvailiausių yra padarų, tai yra, kaip čia pasakyt, vėžio lastelė. Kodėl jinai skaitosi kvailiausia? Todėl, kad jinai gyvena kūne ir jinai naikina tą kūną. Ir kai kūnas sunyksta, ta vėžio lastelė irgi sunyksta. Nu, ta prasme, jinai kur gyvena, tą ir valgo. Jo, nu, kaip sakydavo, lapės iš savo kiemo nevogė, tai va čia atvirkščiai gaunasi. Tai lygiai taip pat jisai mums pasakė, sako, jūs paklauskit viduj savęs kiekvienas. Kuo jūs skiriatės nuo to vėžio lastelės? Ta prasme, klausimas toksai. Kuom skiriasi jūsų gyvenimas nuo vėžio lastelės? Nes aš suprantu, kiekvienas nori džiaugtis gyvenimu, bet ir nieko su to blogo nėra. Tik yra blogai, kadangi mes turim kažką tai sunaikint, kad pasidžiaugti. Tai va ir yra nelaimė didžiausia. Nes vyksta reinkarnacija, siela skaitosi gauna kitą kūną pagal mūsų sąmonę. Kokią sąmonę mes numirštam? Reinkarnacija tai yra labai lengvas dalykas. Reinkarnacija tai reiškia, kad siela mūsų persikelia į kitą kūną. Ir pagal vėdos įstatymus mes galim gauti gyvulio kūną. Jeigu mes padarysim savo sąmonę gyvulio, kitam gyvenime mes gausim gyvulio kūną. Kas tiki, netiki, čia visai neturi reikšmės. Taip kaip dievų, kas tiki, netiki, tai irgi visai neturi reikšmės. Sakysim taip, dievas buvo, gyvena savo... Jam nuo to nebus nei blogiau, nei lengviau. Kam šito viso reikia, tai mum patiem. Kas iš vis žmonės, kas sako, labai mes tikintis, mes einam į bažnyčią ir taip toliau. Tai čia yra irgi apgaulė tam tikra tokia, aišku, neįlysi čia į širdį kiekvieno, yra ir daug galbūt tikinčių žmonių. Bet tikėjimas dievų tai reiškia, toks paaiškinimas yra, kad tu sutinki, kas atsitinka tavo gyvenime, tu priemi, kad tai yra, kad tu užsidirbęs. Pas mus kaip vyksta? Pas mus vyksta gyvenimas, ką aš padarau, bet aš nenoriu būti atsakingas už tai, ką aš padariau. Jeigu aš negero, ką padariau, Dieve atleisk man. Ir vėl darau toliau tą patį. Jo, nu, todėl vis tiek vyksta nelaimė. Taip nėra. Tokie įstatymai negalioja. Net galit pasižiūrėti paprastuose mūsų įstatymuose. Nusikaltimą kažkas pavogė, ten ar ką, ar ten net netyčia užmušė žmogų. Vis tiek pasodina į kalėjimą, reikia atsidėti, reikia atsakyti už savo veiksmus.
Tai va, toks prieimas yra reinkarnacija. Vienu žodžiu, tokia išvada, kad žmogus kokią sąmonę padaro. Nu, pavyzdžiui, paimkit kaip pavyzdį. Žmogus, kuris prievartauja vaikus, užmušinėjęs juos ten. Ta prasme, pas jį sąmonė nepaprasčiausia nežinios, pas jį gyvulio sąmonė. Jis supykęs ant viso pasaulio, jisai kaip naikintuvas kažkoks tai. Nes žmogus gali būti, nu, toj pačioj nežinioj, bet jisai skirtingoj nežinioj, kuris netai tokių dalykų nedaro. Ta prasme, idėja tokia, kad reikia už savo padarytas, už tą, ką kalba žmogus, už tą, ką daro, atsakyt. Galvot apie tai. O ne paprasčiausia. Tai ir gaunasi. Kokį jam kūną duotumėt? Jeigu jūs sutiksit nors minutę, kad reinkarnacija yra ir kitas kūnas bus. Atsiprašau. Kokį jam kūną duotumėt? Tokiam dalyviskim, kaip čia vadinasi, pedofilai, kaip čia dabar. Jo, vat, kurie prievartauja vaikus, ten užmušinėja. Kokį jis jam kūną duotumėt? Ar jis jam duotumėt žmogaus kūną? Kam jis jam reikalingas? Nu, aišku, čia ne man spręst. Aš taip čia savo nuomonę galiu išreikšti. Tai va. Šitie dalykai. Ir paskutinis toksai yra labai svarbus, tai yra laikas. Vienas iš pačių tokių, galima sakyti, žiauriausių dalykų. Kad paprasčiau jį būtų suprasti, irgi paaiškinsiu. Laikas tai mūsų gyvenime, todėl kad mes atėjom ant šito žemės su tam tikru tikslu. Įvykdyti savo tam tikras pareigas. Jo. Pareigas, jo, ta prasme, nereikia irgi pareigumai maišyti su kažkom, tai žmogus sako, aš toks geras, aš savo vaikus prižiūriu. Tai yra pareiga. Prižiūrėti savo vaikus, tai yra pareiga. Jeigu tu juos turi, tavo pareiga prižiūrėti juos. Tai čia nėra kažkoks tai gerumo pasireiškimas. Jo. Tai nėra labdara. Čia taip, tarp kitko. Ir kas yra laikas? Kadangi yra užduotis, ir kai mes gimstam, dar laiko būna daug. Bet kai žmogus artėja prie natūralios mirties, 60-70 metų šiais laikais biškį mažiau, laikas viskas. Ta prasme, sulyginant, kas esą ėmė paskolą iš banko jo, ar iš draugo skolinėsi. Nu, daleiskim, pasiskolino, o dar man visi metai atiduot. Skolą ten daleiskim. Aš pasiskolinau ant pusę metų. Ir už pusę metų atiduosiu. Ir kada praeina 4 mėnesiai, ten jau 3 ateina. Ir jau, o jeigu tų pinigų nėra, prasideda įtampa. Pas mane tai tokie buvo dalykai, aš žinau puikiai, kaip galima suprasti šitą. Ir prasideda įtampa. Nori, ar tu galvosi, ar negalvosi, pasąmonė tai fiksuoja šitos dalykus. Ir tada prasideda problemos. Kodėl prasideda tos problemos? Todėl, kad visų pirma, mūsų kūno nebeliko beveik jau. Senatvė atėjo. Užduotis ta pati stovi. Skola ta pati stovi šiam gyvenime. Aš nekalbėsiu apie jokią skolą šiuo momentu, apie jokią užduotį, kaip, kad pasakyt, kokia kiekvienam užduotis. Tai yra skirtingos užduotis. Ir tik tais esmė tame, kad kūnas paseno, laiko labai mažai, o užduotis tą patį lieka. Ir užtat prasideda labai didelis nerimumas. Neramumai. Paprasčiausia, gyvenimas, ar jis labai, netgi senatvėj gali būti gražus ir turtingas, vis tiek jisai labai bus neramus. Nes tas jausmas vis didėja, kad kažkokią minutę mes deportuosimės iš čia, išeisim iš šitą. Ir netgi nežinant šito, kaip minėjau anksčiau, nežinia mūsų, nežinia tai mūsų priešas, sakysim taip. Užtat mes kenčiam, prasideda kančios ir lygos, jos gaunasi, nes gaunasi daugiau negatyvaus gyvenimo, pasidaro negu pozityvumo. Tai va, tokie yra 5 tokios sąlygos. Čia 5 sąlygos, nes kiekvienoje sąlygoje yra tam tikras, atsiprašau, formulės, jau daleiskim, daug kas, nu, aš trumpai taip prabėgsiu jo. 5 tos sąlygos pirmą, jo. Tai mūsų ryšiai su gamta, su aplinkiniu pasauliu pirmas.
antras šaltinis visų šitų mūsų, ko mes gėrimės, ant ko mes gyvenam, iš ko mes gyvenam. Kaip aš minėjau, pirkdamas vandenį, aš moku tam, kas atvežė tą vandenį. Bet aš nemoku tam, kas davė man tą vandenį, iš kur jis ima tą vandenį. Ta prasme, pardavėjas nepagamino vandens. Aš tą noriu paaiškinti. Kaip saulės ir taip toliau. Jūra. Trečias, tai yra karmos įstatymas, jo. Ką padarėm, tą turėsim. Kaip mes sudarėm šitą padėtį. Kaip aš imdamas atsakomybę, jeigu aš imu atsakomybę, kaip aš padariau. Nes viskas, ką mes turim, viskas nuo mūsų priklauso. Viskas grinai. Aišku, sąlygos, kuriuose mes gyvenam, padeda tai gyvendinti. Bet šiaip, tą, ką mes norim, tą mes turim. Aplinkinis pasaulis, tai mūsų mintis. Jeigu kažkokiam žmogui mes randam didelius minusus, tai reiškia, kad pas mus tie minusai yra. Ir atbulai, jeigu mes randam kažkokius didelius pliusus, pozityvumus, tai reiškia, kad pas mus irgi yra. Tai va, sekantis dalykas eina laikas ir po jo reinkarnacija. Tai va, čia šitos taisyklės ir jas reikia labai gerai žinot. Viskas prasideda. Ajurveda pati, jinai daugiau skirta palaikymui sveiko gyvenimo būdui. Aišku, pradedant nuo maisto. Jeigu mes nežinom, kada valgyti. Daleiskim, netgi svarbiausia ajurveda yra, kada valgyti, o ne ką valgyti. Pavyzdžiui, mėsos valgymas, jisai iš karto eina į nežinios gūną. Tai yra pats blogiausias, jisai net nesiskaito maistas. Aš nenoriu nieko, labai bus galbūt sunku kažkam suprasti, bet tai nesiskaito, tai neįveina į maistą. Tai nesiskaito sveiko žmogaus, kuris siekia kažką šiam gyvenimui iš vis, kad mėsa, kiaušiniai, žuvis, sukeliantis, jie sukelia didžiulis puvimo procesus mūsų organizme. Galiauskim, kaip pavyzdys, palaikykit mėsą. Nu, aš truputį tikslumo duosiu jo. Galiauskim, žmogus vakare valgo. Vėlai vakare prieš lovą guldomas. Ir jeigu jisai suvalgys, galiauskim, pomidorus, ten agurkus, reis mėgot. Įsivaizduokit, kad naktį, neįsivaizduokit, bet tai yra faktas, pripažintas mūsų mokslininkų. Naktį maistas nesivirškina. Ir tas maistas žarnyne sėdi tam tikroje šiltoje temperatūroje, 36,6. Ir pūna visą naktį. Ir ryte prasideda virškinimas. Ir jisai virškina tos apgleivėtus, apdirbtus šiek tiek produktus. Nu, kiek gali pomidoras suput, kiek gali agurkas suput. Aišku, ten nebus nieko gero. Kaip daleiskime, jeigu jūs valgyt 8 valandą vakare, ar šią, 8 vakare, 9. Ir jūs laikot visą naktį mėsos gabaliuką. Ir jis lygiai taip pat nesivirškina. Ir jis irgi pūna. Ar kiaušinis, ar žuvis. Galit pabandyti palaikyti eksperimentą ten 10 valandų. Jau, nes virškinimas prasideda, kada saulė kyla. Tai dar labai mažas. Nes labai, užtat aš minėjau, labai svarbu žinot, kada valgyti viską reikia. Jūs galit nusipirkti patį skaniausią maistą, patį geriausią. Bet jeigu jūs vien valgysit nelaiku, aš jau nekalbu apie mėsos gaminis ir taip toliau. Jo. Pavyzdžių yra iš mano draugų, kažkas tai laikosi dietos, taip sugalvoja ten tokį valgymą, taip. Galima. Dieta tokia yra galimas dalykas, jo. Bet tai nereiškia, kad tai sveiko gyvenimo būdas. Su kudėl žmogus gali, bet jisai nebus sveikas. Ajurveda tai turi mintyje, ajurvedinis maistas, jeigu teisingai maitintis, nereikia jokių dietų. Organizmas pats įsivalo ir sveikas gyvena. Ir viskas. Labai paprasta. Jokių dietų nereikės gyvenime niekada. Visą laiką reikia gyventi. Bet žmogus nori save apgauti. Jisai pasilaiko dietos mėnesį du. Ir vėl paskui pasidaro kaip kriuša. Kriu. Aš važiuodavau, dirbdavau su tokiu žmogu. Ir jis kiekvieną dieną skusdavosi, kad jisai persivalgo. Toks jau yra. Todėl, kad čia jau viskas giliau. Ko mes norim iš to maisto ir taip toliau. Tai va, toks bendras apibūdinimas. Ką galiu pasakyti, atsimenu, sveikatos ministras Brėdikis, profesorius Brėdikis, akademikas Brėdikis, vienas iš galingiausių Tarybų sąjungos chirurgų širdies buvęs. Jisai Ajurvedą bandė, sakysim taip žodį, prakyšt labai smarkiai, net būdamas ministras, ir vis tiek nesugebėjo, kadangi
yra tam tikros jėgos, kurios sudomintos, kad mes būtumėm bukę, nieko nežinotumėm. Prasigėręs, prasirūkė žmogus, prasinarkošinės, jisai nieko daug nereikalauja, jam daug niekas nerūpia. Jis nekels tokių pat prašymų, jisai negalvos tiek daug, daugiau lengviau valdyti ir taip toliau. Čia toks paprastas sumetimas mano apie šitą, ką aš čia kalbu. Aišku, toksai galbūt priežastis, kodėl aš šitą aš noriu, kad žmonės suprastų kuo daugiau, nes turbūt norėčiau gal ir gyventojų pačioje Lietuvoje, kur žmonės linksmi, laimingi, bent jau stengiasi tai. Kiek dar šitas visas gali gautis, tai čia sunkus klausimas, todėl kad kelias tai nėra lengvas toksai. Kaip minėjau, nereikia maišyti linksmumo su laime. Aš dar pavyzdį pasakysiu, kad suprast būtų lengviau. Pavyzdžiui, žmogus pavėlavo į lėktuvą. Jisai joks linksmas nebus, bet jeigu tas lėktuvas, jisai sužinos, kad susprogo ore, jis irgi linksmas nebus, kadangi daug žmonių žuvo. Bet jisai bus laimingas tuo momentu. Šiaip laimingas, jisai nepakliuvo į lėktuvą, kuris susprogo. Čia toks, ta prasme, laimės kelias ne visą laiką toks linksmas. Jisai atsisakyt, mes žinom puikiai, kad atsisakyt savo įpročių, savo visokių, nėra taip lengva. Jie daug stipresni už mūsų protą, už viską. Yra tam tikros taisyklės, pagal kurias galima tik laikantis šito viso atsisakyt. Pereit ant geresnių dalykų, ant skanesnio maisto, ant skanesnio skonio gyvenimo. Yra nesvarbu, kiek gyvensi, svarbu gyvenimo kokybė. Knygos yra tokio, kiek pamenu, va čia Briedikis, kuris siūlė šitą knygą ir Vėdo sveikata, Protapo Čauhano. Paskui aš nežinau, ar yra išverstos, ar vėdinės knygos, man atrodo, jo, tikrai yra, sakysim, profesoriaus Torsunovo Įstatymai sveiko gyvenimo. Vėlis, labai siūlau paskaityti visiems knygą Pamilk savo lygą Sinilnikovo. Tai bus praktinis prieimas prie ervedinės dalies. Čia tas visas knygos labai galingos. Čia tu šitas tris knygas nusipirk gyvenime, faktiškai daugiau nieko nereikia. Tik jas labai gerai suprast. Aišku, ten toliau žmogus taip sutvertas, kad kai pradeda domėtis, galo nėra. Tai va, kokie klausimai, rašykit man, aš šitą bandysiu atsakyt. Paskelbsiu savo e-mailą. Mano e-mailas liutas20@hotmail.com. Pakartosiu, liutas20@hotmail.com. Ačiū, tai kad žiūrėjot. Tikiuosi, kažkokia tai nauda bus.